Sveiki, bičiuliai, su jumis vėl podcastas Programuotojo karjera ir aš jo vedėjas Povilas. Šiandien yra man ypatinga diena, dėl to noriu trumpai įrašyti podcastą. Šiandien mano pirmasis solo renginys Lietuvoje, paskaita, kurioje pasakosiu apie savo freelancinimo karjerą. Nuo pat pradžios iki dabar, tai labai buvo įdomu pačiam ruošti skaidrės, gavusi daugiau negu galvojau, tai dar net nežinau, kaip sutalpinsiu viską į 2 valandų. Paskaitą ir kaip viską išpasakosiu, nes pradedu nuo pat pradžių, kai pradėjau kurti puslapius draugam prieš 14 metų, po to per uždarbis LT ir taip toliau, kilau karjeros laiptais, kol dabar galiausiai freelancinu užsienio klientams ir dar samdau kitus draugus freelancerius, kad man padėtų. Tai va, apie tai papasakosiu, šiandien 19 valandą Vilniuje Domus galerijos konferencijų salėje. Jeigu dar norit ten patekti, dar yra 5 vietos likusios pardavimui, tai jeigu norit, tai užėkit į Facebook'ą į puslapį Programuotojo karjera ir ten rasit prie events tą eventą ir galit nusipirkti bilietą. O šiandien trumpai noriu papasakot apie laiką, apie laiko valdymą. Viena dažniausia frazė, kurią mes girdime, kas susijęs su laiku, tai yra, kad aš neturiu laiko. Aš neturiu laiko tam, neturiu laiko anam, ten maždaug atstok nuo manęs, aš neturiu laiko. Tai žodis pats neturiu laiko, ta frazė yra neteisinga visais atžvilgiais. Visi mes laiko turim vienodai, tos pačios 24 valandos galioja visiems ir tas neturiu laiko iš tikrųjų gali reikšti kelis dalykus. Arba neturiu laiko, nes neturiu noro, tai yra neturiu noro kažką daryti, arba neturiu laiko, nes neteisingai sudėlioti prioritetai ir, sakykime, kažkas yra užsikasęs ne tuo, ko turėtų būti užsiėmęs. Arba tiesiog šią momentą iš tikrųjų neturiu laiko, bet nes šiuo metu esu užsiėmęs, bet turėsiu tą laiko ten po valandos ar kažkada. Tai bet kuriuo atveju tas, kad ir koks variantas bebūtų, vis tiek tas neturiu laiko yra neteisinga formuluoti. Tai reikia taip ir sakyti, arba nenoriu, arba atsiprašau, man tai ne prioritetas ir panašiai. Tik tai aišku, į akis tą pasakyti yra ganėtinai sudėtinga, čia talento reikia išsisukti ir teisingai pasakyti tą faktą, kad žmogus neįsižeistų. Tai kalbant apie programuotojo karjerą, apie programuotojo kasdienybę, tai tas neturiu laiko pasireiškia keliais variantais. Pirmas dalykas, kai žmogus sako, kad aš neturiu laiko mokytis kažko naujo, nes yra visą laik darbų, visą laik kažkas dega, visą laik ten įmonė sako, kad reikia tą ir aną, dar po darbo pasilieki ir tikrai neturiu laiko mokytis naujų frameworkų, kokių nors ar naujų programavimo kalbų, ar ten kažkokia nauja versija išėjo, kažko tai pavyzdžiui Laravelio kokio frameworko, ar Symfony 3 išėjo, tai kaip mokytis, kai neturi laiko. Iš tikrųjų, mokytis nebūtinai reikia viską iš karto. Jūs galite tiesiog domėtis, kartais skirkit kavos pertraukėlę ne pablivizgojimui ten prie kavos aparato, o paskaitykit blogą straipsnį vieną. Jeigu važiuojate darbą arba iš darbo visuomeninių transportų, taigi telefoną turite, internetą turite, galite šiaip permestakim bent jau, kas kaip vyksta. Jeigu seksit keli žmonės ten Twitter'yje svarbius, tai galite ten, sakykime, stovyti eilėje parduotuvėje, vis tiek nėra ką veikti, tai brausinkit ne Delfi ir ne Facebook'o ten kačiukus, o kažką naudingo. Tai tokie smulkus dalykai, tokios smulkios 5 minutės gali po truputį išaugti į visiškai normalų žinių bagažą. Nebūtinai reikia skirti laiko valandom kažkam. Tai turėkit omeny, kad mokytis galima ir po truputį. Antras dalykas, kam programuotojai niekada neturi laiko, tai yra rašyti testus ir daryti tokius, sakykime, architektūrinius boring dalykus, kurie atrodo tuo metu nereikšmingi, bet po to išlenda. Sakykime, jeigu projektas yra ilgalaikis, sakykime, tikslas yra po 2-3 metų turėti ten rimtą projektą ir po to jį plėsti į užsienį arba į kitas rinkas, tai jeigu jūs pradžioje neturit laiko normaliai sudėlioti visą struktūrą ir padaryti testavimo aplinkas ir taip toliau, tada tas projektas galiausiai po 2 metų atsisuks prieš jūs. Ir tada jūs turėsit turėti daug daugiau laiko, kad galėtumėte taisyti klaidas, kurios išlenda, galbūt perdarinėt ten pusę projekto vos ne ir panašiai. Dėl to pačioj pradžioj raskit laiko atsisėst, pagalvot, sudėliot ir pasiruošt visam tam tai ateičiai, tam architektūriniam sprendimui prie projekto. Tai tas neturiu laiko pradžioj projekto ir būna toks kaip nežinau, kaip darbo pobūdis, tai yra sėdam ir darom, tai yra sėdam ir programinam, reikia va dabar.
pačioje projekto pradžioje, tai yra labai neteisingas požiūris. Ir trečias dalykas, ką pastebėjau, kam neturi laiko programuotojai, tai yra surašyti darbo užduotį. Čia ne tik programuotojai, gal labiau netgi užsakovai arba vadovai. Tai būna taip, kad daugmaž užduotis sudėliojama. Nu, ta prasme, reikia sukurti va tą, na, ten va, funkcija atrodo daugmaž taip ir panašiai. Ir aš dabar neturiu laiko ten surašyti detalį, tu pradėk, o po to ten jau eigoj pasiaiškinsim. Labai blogai. Ta prasme, tai labai blogai baigėsi po to. Nu, abiem pusėm, nes užsakovas ar vadovas, kai pamato tą pirmą versiją, kurią žmogus pradėjo kurti, tada sako, oi, palauk, tai čia aš netaip galvojau. Va, tas netaip galvojau, tada ir išlenda, kad jeigu žmonės neturi laiko pasiaiškinti pradžioje, kas kaip turi būti padaryta, tai tas laikas yra labai labai išvaistomas po to jau. Tai va, tai raskit laiko, vėlgi tai kažkiek susiję projekto pradžioje, kad ir kokios apimties būtų projektas, užduoti ir pačią architektūrą pasirinkti iš anksto. Tai va, tiek minčių, o užbaig norėčiau tokia filosofinė gaida, kad pasikartosiu, kad visi mes turim po 24 valandas, tai nėra taip, kad vieni turi daugiau laiko, kiti turi mažiau laiko, laiko yra tiek pat, tik tai esmė, kaip mes skirstom prioritetus ir vertinkim savo darbą ir savo rezultatus ne pagal tai, kiek mes laiko dirbame, o pagal tai, kaip mes efektyviai išnaudojam tą laiką, kurį mes turim, o turim jo visi vienodai. Tai tiek šiam kartui, iki susitikimo vakare su tais, kas ateis, arba podcast'e, kurie klausys online toliau. Iki.